todėl kad nu pats Avinjono festivalis turi labai stiprų savo įvaizdį kaip festivalis. Čia tas pats kaip sportininkų olimpiada. Važiuoja tai turbūt tenai kažkas tai panašaus. O, ir aš manau, kad yra labai svarbu tie visi kultūriniai reikalai mums visiems, todėl kad tai sukuria kitą mūsų valstybės įvaizdį, kitokios protingos išsilavinimusios, kultūringos valstybės, kas yra labai svarbu ir visose kitose ir ekonominėse, ir neekonominėse situacijose. Visai kitaip žmonės bendrauja. Tai svarbu.